Labadiena, Virginijau. Labadiena. Šiandien esame Molėtų krašto muziejaus etnografinėje sodyboje Kulionyse ir pristatome tavo ypatingą parodą, kuri vadinasi Visas pasaulis liaudies dainose. Tai paroda apie liaudies dainas, pats esi save nekartą pristatęs liaudies tapytoju. Kaip kilo mintis paversti vaizdais liaudies dainas? Ta mintis kilo ne iš karto. Tai yra netrumpas kelias, yra nueitas mūsų prigimtinės kultūros keliais, sakykime, nuėjau. Ir buvo taip, kada aš studijuodamas mūsų lietuvišką senąją kultūrą mūsų ir dabartinę kultūrą, kiek mes išsaugoję turim senosius papročius ir senąją pasaulėžiūrą protėvių, tai atkreipiau dėmesį, klausydamas lietuvių liaudės dainas, kaip mūsų folkloro ansambliai dainuoja, šoka, groja su lietuvių liaudės dainomis. Ir pastebėjau, kad žmonės paprastai ir aš pats girdime melodiją dainos, muzikinę tą gamą, bet negirdim kartais žodžių. Niuniuojam, labai gražiai skamba, negirdim žodžių. O jeigu įjungiam klausą, pradedam girdėti žodžius, tai yra jų prasmes, išgirstam, kad tai dainuoja apie tėvelio dvarelį, apie jo varėlį ant kalno, arba kankleliai skamba po šaknelėm. Tai, bet mes girdim tik antrąjį sluoksnį. O toliau, klausydami dainą, jeigu mes tas prasmes suvokiam, tai mes tada turim suprasti dar trečiąjį sluoksnį. Tų simbolių, kurios dainuoja lietuvių liaudės dainuojamoje, tai yra simbolio prasme. Kas yra juvarėlis, kas yra tėvario dvarelis, kodėl tėvelis sėdi ant pilko akmenėlio, kodėl tėvelis motinėlė stovi prie vario vartelio, kodėl tėvelio dvarelis ant kalnelio, o ne pakalniai, kodėl šitame ažolėlėje žvakelė dega, kodėl tas ažolo žvakelė meta kibirkštėlės ir marios randasi. Tai čia yra nuostabus pasaulis ir pasirodo mūsų tauta praktiškai, kaip ir visos senosios tautos ir kultūros, mes savo šventraščius, šventuosius, sakykime, šios pasaulio suvokimus, mes užrašėm poetinę formą. Lietuvių liaudės daina tai yra lietuvių liaudės poezija. Mes tik tais, ir kaip čia yra tokia rūšis, tai yra dainuojamoji poezija. Ta, mūsų menininkai daug kas va tokia ir ten būna dainuonuosius poezijos, sakykime, renginiai. Tai čia yra lietuvių liaudės dainos, tai yra dainuojamoji poezija, kuri mes įvardinti aš drįsčiau, tai yra lietuvių liaudės dainininkai, tai mūsų seniai šventraščiai. Ir mes turim juos studijuoti. Ir tada aš juos atkreipiau dėmesį, pradėjau, nesu folkloristas ir ten dainininkas, bet aš pradėjau studijuoti kaip mūsų dvasinį šaltinį lietuvių liaudės daininus. Turiu įsigijęs visus tomus lietuvių liaudės daininų, tą didžiojo tomo ir kitų. Ir atkreipiau dėmesį į tą senasis mūsų dainas, tos, sakykim, kurios, sakykim, iki pasaulėžiūrų tos kaitos įvykusios prieš 600 metų, kurios įsaugusios senąjį pasaulį mūsų pasaulio supratimo modelį, tai atkreipiau dėmesį, kad viskas yra labai gražiai pateikiama per simbolius ir vaizdus. Ir būdamas dainininkas, aš žiūriu, kad skaitydamas, kad liaudės dainoje viskas kalbama vaizdais. Tai yra žodžiai apibūdina vaizdą. Ir tada aš kaip dainininkas žiūriu, kad kiekvieną tą vaizdą galima nupiešti tam tikrų simbolių ženklų. Tai yra žirgelis, tai žirga, ranka, tai ranka, aukso žiedelis, žieda, lelijėlė, lelija, rožė, ten, kur bernelis žuvės, jo kur galva lelija išdygo. Vadinasi, kur kūnas rožė išdygo, tai kūnas lelija rožė, kalavijas, galva, širdis, viskas yra vaizdais. Ir kada jos iškloja išklotinę pagal poetinę formą, kuri lietuvių liaudės dainoje duodavo, gavosi tokia labai primenančias mūsų Egipto užrašus, kur Egipte ant sienų yra, žiūriu, ten irgi taip pat yra, ten ranka, koja, galva, sakykime, yra ten viena jų dievybė, kita dievybė, viskas vaizdai simboliai.
Ir žiūriu, kad mūsų liaudės dainos lygiai tas, ta pati sistema, viens prie vieno. Ir kada aš nupiešiau tos simbolius, kiekvieną pagal stulpelį, pagal kiekvieną eilutę, aš žiūriu, išklotinę tokią gavo, nu, tą patį simbolį pavertė, tokia šiek tiek schematizuoja, tai yra, nu, kaip ženklų pavertė. Tai gavosi nuostabi tokia čitinė Egipto rašto rašmenų sistema, kurią galima skaityti, lietuvių liaudės dainą galima užrašyti šitais simbolis. Ir tada ją galima skaityti ne be alfabetų, mes lininių raštų, kurio rašom, bet galima tais vaizdiniais simboliais perteikti žinią, tai, sakykim, arba informaciją, sakykim. Ir tada aš tą pastebėjęs, prasipiešiau visą dainą, paskaičiau vieną iš karinių liaudės istorinių dainų, čia parodoj vėliau kalbėsim, tai yra net 51 vaizdinis simbolis. Yra jų garsiniai simboliai ir skaitmeniniai simboliai dar duoti. Pavyzdžiui, dviejų, trijų nedėlių, sakykim, laikas, tai 2-3, sakykim, 2-7 skaičius. Ir vis tarp tų ir paskui melodija pats garsinis simbolis. Tai dainoje 51 simbolis, ženklas, kuris reiškia tam tikrą nešą informaciją. Tai ir iš tikro nuostabus klodai mums iš atskirą dainą mums pateikia pasaulio sampratą mums. O kaip tu tada dirbai? Tai paėmi kažkokią, kuri tau patinka daina, tą dainą, ją pergalvoji, perklausai, išjauti ir paskui pieši? Ne. Ar daug dainų praklausai ir kažkurį tau puola į širdį? Kaip? Ne. Aš tikrai, žodžiu prasme, skaitau lietuvių liaudės dainyną, kada randu dainą tinkamą man, kuri man jau viskas nuo pradžios į galo vaizdais sudėstumą, aš tada tą dainą paimu, aš pirmiausiai ją paverčiu kito rašmeniu vaizdų simbolių, parašau vaizdų simbolių struktūroje. Tu užsirašinėdavai net? Ne, prasipieši ją visą. Taip. Kaip dainikas, prapieši simbolis, skaitai stulpelį ir pieši. Aha, motinėlė, nupieši motinėlės figūrą, saulelė, nupieši saulė. Toliau eina tėvelis, tėvelio figūra, toliau mėnulis, mėnulio, ir eina, pavyzdžiui, rožė, lelyje, ten širdis, dedi širdį. Ir aš tą užsivaršau seką visą tą. Vėliau tik tais man kaip dainininkui reikia pagalvoti, kaip sukurti kompoziciją, kad į 2D formatą sudėti tos simbolis, kada yra pasikartojantis simbolis, pavyzdžiui, eina širdis, pasikartoja širdis 5 kartus, tai pieši vieną širdį, pasikartoja tėvelis 3 kartus, pieši vieną tėvelį, pasikartoja mamytė ten tas, taip, ir tas tos pasikartojimus išimi ir gauni esminę struktūrą dainos. Ir lieka ten, sakykim, iš tų pasikartojančių, jeigu pasikartojančiai simboliais daina susideda, sakykim, iš 40 ženklų, kada jos supaprasti, kaip matematikoje, kad 4-4 supaprastini 1-4, supaprastini tą sistemą ir lieka, sakykim, ten 8 ar 10 ženklų tik tais. Ir tada lieka pagal prasme, kada eina dainos pradžia, vidurys ir pabaiga, tada mastai, kaip į dvimatį formatą sukomponuoti visus tos likusius tos 8 ženklus, kad kurie taptų dainos vaizdinių siužetų. Ir tada, va čia, kaip mes eisim per parodą, kaip tik va šitos tos žiūrovas matys, kaip ta simbolika užrašytai tampa vienu vaizdiniu siužetu paveikslu. Ir tada aš atkaipiau dėmesį tai, kad pamąsčiau, kad reikia žmonėm, mūsų tautiečiam, atnešti lietuvių liaudės dainą vaizdu, kad jie atkreiptų į dėmesį į tą mūsų dvasinį turtą. Tai yra tokį, turim labai didelį dvasinį turtą savo, ir kuri, jeigu jis neklauso, o ypač jaunimas dabar mažai tą liaudės dainas dainuoja ir klauso, tada, kada žmonėm parodai ir jie pamato paveikslą, jie nustemba. Jie pamato mūsų, kokiu mes turim lobius, ką lietuvių liaudės daina dainuoja. Galbūt jie tada, klausydami, jie pradeda ją išgirsti, jie pradeda suvokti jos prasmestos liaudės dainos. Ir tai, sakyčiau, su šitokiom paveikslais arba šitokiam parodom, sakyčiau, stengiuosi daryti tokią sklaidą mūsų ir net kartu atveri mūsų pačių tautiečiam, tai kokį mes dvasinį turtą turim. O dainuose būna be siužeto dar pasikartojantis priedainis. Ar jisai įneša kažkokį tai vaizdą savo simbolius kažkokius, pildomus kaip foną? Tada tokiu atveju praktiškai, jeigu imti
ir pabandyti nutapyti dainą su visais dainuojais, tai galima taip, tai, kas šiandien ši čia yra pas mus, yra kiek ši čia, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nu, 12 paveikslų, tai ši čia būtų visa salė užpildyta vienos dainos. Tektų sukurti apie 12 paveikslų, kad pavaizduoti vieną dainą. Nu, sakym, 10 paveikslų, gal net 15, gal 5 paveikslų užtektų, kad tada išnaudojant priedainius viską, tektų padaryti eilę kompozicijų. Tada seka būtų pirmas, sakykim, vienas, antras, trečias paveikslas, kuris atvertų tą viso paveikslo turinį. Tai jau į vieną arba turėtų būti nutapomas labai didelis, arba tada, jeigu ir paveikslas toks, tada labai smulkių detalių susidarytų, labai sudėtingas. Taip kad jį paprastinant, aš visien šerdį perduodį, pačią esmę perduodį, tai yra priedainėje jie duoda savo ritmiką, sakėjim, papildomą. Jie turi, žinot, yra, sako, pasikartojimas yra mokymasis. Kada mes mokomės kartu, tai priedainis, kuris pakartoja tą pačią žinią ir informaciją klausytojai, jis tarytum, kaip mokytojai sako, įkala į galvą. Tam tikrą įkalą į atmintį, tas, sakykim, šitos nu, pagrindinius tos teiginius ir kada žmogus geriau atsimena tas, o tą, ką lietuvių liaudės daina įmoko. Nes lietuvių liaudės dainos yra, jos perteikia viską. Jie perteikia mūsų tautos istorinės vertybės, mūsų dvasinės vertybės, tai yra moralinius, etinius mūsų elgesio normatyvus, kaip mes turim elgtis, kaip mes turime gyventi, kas yra svarbiausia šitam pasaulyje, koks mūsų tikslas gyvenimo. Visa tai sudėsto. Jeigu mes atkreipsim dėmesį į lietuvių liaudės dainas, visa tai parodo jis. Jas reikia, sakyčiau, studijuoti, aš dar buvau tokio svajonę, gal atsisuks į mūsų liaudės dainas mokslininkai mūsų, kurie tyrinėja, nes tyrimai vyksto, sakyčiau, mano gal supratimu labai simboliniai, vadinkim, arba labai nedideli, turėtų ištisas, sakykime, institutas arba institutai daryti tyrimus kryptingus ir reikėtų mūsų liaudės dainas iš jų padarius tyrimus išrašyti, sakykime, pačius esminės tautos surinktos išminties nuorodas ir jas paversti taip kaip mokymų sistemo dalimi, kurią galima vėliau mokiniam pateikti ir kiekvienam tautiečiui, kaip reikia mums gyventi, kaip mes suprantam pasaulį, kokie mes turim būti, kokie mūsų santykiai turi būti. Visa tai yra liaudės dainuose nurodyta. Dar įdomesnis dalykas, kad yra liaudės dainuose, kada tauta pradėjo išversti lietuvių liaudės dainą. Simbolius įversti. Mes prie kai kurių paveikslų apie tai pakalbėsim. Taip, tai gal ir pereikime prie paveikslų. Mes matome jau pirmą paveikslą, tai gal galėtum papasakoti apie jo turinį, apie jo esmę ir kaip vis tik jį reikėtų žiūrėti žiūrovui, kuris pirmą kartą mato tokį reiškinį kaip dainas nutapytas. Iš tikrųjų, tai yra pirmas atvejis, kada dailės pasaulyje, kad dar neteko girdėti ir matyti, kad būtų tapomus lietuvių liaudės dainos. Arba tiksliau, ir tas tinka pasakymas, ir kartu paveikslai sukurti pagal lietuvių liaudės dainas, ne tai yra jas neiliustruojant, bet perteikiant pačios dainos struktūrą. Tai yra neilustratyvių principų. Tai dabar yra ant kalno Jovaras stovėjo viena iš lietuvių liaudės dainų, šeimos daina. Tai yra viena, man jie labai nuostabi. Ir kaip atkreipiau dėmesį, kad mūsų folkloro ansambliai, iš tikro folkloro ansambliai, šiandien, jeigu mes neturėtumėm lietuvių liaudės dainynų, tai būtų skurdas. Ir mes iš tikrųjų turėtumėm didelį rūpestį su savo tautinė kultūra, nes dabar gelbsti mūsų tik lietuvių liaudės dainą, tai ką mūsų ankstesnės kartos, va čia 100 metų ir daugiau, rinko, žmonės pasiaukojo, surinko, kaip tautos konstitucijos teikia, nuo 800 tūkstančių iki milijono lietuvių liaudės dainų, turim nesuvokiamai, sunkiai suvokiamai tiksliau didelį lobį, kurį mes turėtumėm skirti labai tikrai studijuoti ir pateikti tautai tą visą medžiagą. Tai beveik kiekvienas folkloro ansamblis šitą dainą žino. Jinai tokia yra, kaip čia,
kaip malda tokia lietuviška yra ta daina. Tai kada ant, ji yra šeimos daina, pati šeimos esmės daina, tai yra, kas yra mūsų šeima. Šeima tai yra branduolys tautos, jeigu šeimos vardai nelieka, nelieko, kur laikytis tautiniai kultūrai nebelieko vietos, sakykime. Nu, tos sėklos, kurio, iš ko jinai laikosi ir dyksta. Tai ant kalno Jovaras stovėjo, tai šičia labai gražiai perteikia simboliką tą visą ženklų reikšmės, kada ant kalno stovi Jovaras, po Jovaro kanklelėm, tai yra po Jovaro šaknelėm kanklelė skamba, Jovare sakalo lizdas, tėvelis su motinėlė, javus pjauna, kurie ant to kalno auga. Tai yra, o visa šeima kaip bitutės dirba. Tai vat, ir čia bitė. Ir dabar mes, kada tauta visa, čia taip mes galvojom, visą laiką ir aš anksčiau galvojau. Taip, nu, ant kalno Jovaras, nu, medis. Koks Jovaras? Dažnai lietuvių paklausė, kas tas yra Jovaras? Aš irgi maščiau. Ir pasirodo, čia vidur Lietuvos, apie Žiežmarius, čia maždaug Dėžkonės, čia kur yra kaimai senieji, čia gatviniai kaimai. Ir tai auga sodybose tokie dideli, dideli aukšti medžiai. Ir juos vadina Jovarais. Tai yra, jie labai aukšti, labai tokie dideli. Ir kada važiuoji ir matai tą didelį medį, ir žino, kad ten yra sodyba jau yra. Tai yra, tokie medžiai auga ten 100, galbūt daugiau metų, 150 medžių, 100 amžiaus, nes tikrai tokie medžiai neužauga per 50 metų. Tai yra, rodo labai senas sodybas, labai tas, ir tos senosius tėvelio dvarelius. Tai vat, Jovaras, tai yra tėvelio dvarelio simbolis, ženklas. Toliau kalnelis, nes kiekvienas tėvelio dvarelis, sodyba Lietuvoje, jeigu važiuosite per Lietuvą, tiek Žemaitijoje, tiek Dzūkijoje ar kitur šita, kur yra kalvotesnės vietos, ant kalnelio visada yra sodyba. Sodybos centre augo medis mūsų, tai va tas Jovaras. Toliau kanklelis, tai kanklelis yra dvasinis, mūsų mokymas yra. Yra atliekamas lietuviškos apeigos, kankliuojama į gimimo, mirimo ir visom kitom šeimo šventė būdu. Tai yra dvasiniai mokymai. Toliau tėvelis su motinėlė, tai visas brandolys, o vaikučiai, tai tie bitutės, kurie kartu dirba šeima ir vaikai bitutės. Ir sako, oi, sako, darbšti mano duktė kaip bitutė. Mes viskam šeima mūsų pasaulėjautui projektuojasi, sakykime, atsispindi šitą mūsų pančiam pasaulį. Mes turim šitą. O sakalas, tai yra jau šitas tėvelis ir tai yra tėvelis ir motinėlė, tai yra sakalo simbolis, tai yra tėvelio simbolis. Yra sakalas tėvelis. Motinėlė, tai liepelė, jeigu medžių imant. Lizdas, tai yra šito tėvelio ir motinėlės, tai yra tame tėvelio dvarelio simbolis pagrindinis yra va šitas, centre. O jau šičia šoniniai vaizdai, tėvelio, jau yra papildomi išreiškinti, komentuoja tą pagrindinę šerdį, sakykim, tą visą kurvas. O tėvelis sakalas įskėtė sparnus, tai jis yra saugo savo tą, bernelio jo saugo savo simbolį. Ir taip pat yra va saulė ir mėnulis. Tai yra motinėlė yra saulelė, mūsų liaudės dainose, mėnulis yra tėvelis. Toliau žvaigždelės yra seselės, o sitinas yra brolelis. Ir mūsų šeima projektuojasi labai gražiai į augalų pasaulį, į vandens pasaulį, paukščių ir žuvų pasaulį, į augalų pasaulį ir projektuojasi taip pat į kosmosą. Kosmose turim atitikmenis visus. Taip kad lietuvis yra su gamta taip tampriai susijęs, ar sakyčiau, taip nu, save, nu, jisai mato kaip gamtos visos sistemos dalimi. Šeima ir jos nariai yra gamtos sistemos dalis. Nes tos projekcijos jis visur išžiūri šitą šeimos simboliką. Šiuose paveiksluose žiūrovai matys vieną, pradėsiu čia iš sekos iš eilės, yra nutapyta saulė, debesis ir saulė. Tai yra parinkta pagal saulės, lietuvių liaudės dainos saulėj dainą, tai yra saulelė matulė užtekėk. Paimti žodžiai. Nes mes galim atskirą paveikslą sukurti pagal vieną lietuvių liaudės dainos eilutę.
Tai įsivaizduokit, jeigu tokiu atveju čia turėtų būti nebe 12 paveikslų, o 120 ar net 1200. Tai mes net kiekviena eilutė yra verta sukūrimo paveikslo. Tai yra tas, tai vaizdo to. Ir toliau prie, nesiplėsiu prie Saulės simbolikos, kitose paveiksluose dar kalbėsiu, o šitoje kairėje pusėje matytis Oi ant kalno ant aukštojo. Labai populiari karinė istorinė daina. Tai šioje parodoje pateiktos yra dvi temos. Yra karinės istorinės temos, kaip mūsų tauta gynėsi, kaip jinai išliko, nes karinės istorinės daikos mūsų dainos yra išlikiminės dainos. Tiesiog mes žinom puikiai savo, kiekvienas lietuvis žino savo tautos istoriją, nuo ko gynėmės ir kada ir kaip gynėmės. Tai karinės istorinės dainos tą labai aiškiai parodo šeimos padėtį tautos išlikime. O šeimos tautos išlikime pagrindinį vaidinį vaidina Bernelis, tai yra vyras, kuris yra gina šeimą, namus, vėliau savo kaimą gina, savo apylinkės gina, savo sostinę gina ir šalį gina visą. Tai yra, ir jisai yra pagrindinis, yra gynėjėlis, yra tautos šita ir šeimos. Tai šitie viena karinė istorinė daina, kada yra ant kalno, ant aukštojo yra balta karunėlė. O po to karunėlė sėdė tėvelis motinėlė ant pilko akmenėlio. O kalnas, tai šičia pavaizduotas Gedimino kalno profilis, ir, o balta karunėlė ir pilkas akmenėlis tai yra mūsų pilis. Ant kiekvieno kalno stovėjo piliakalniai. Žinom, kad mes esam piliakalnių šalis, kur Lietuvos teritorijai dabar priskaičiuota nuo ten pagal vienus nuo 700 iki 1000 piliakalnių. Esamoj Lietuvos dabartiniai teritorijai. Tai yra, pabandykim sudėti taškelius ant mūsų žemėlapio ir pamatysim, kad tai yra tiesiog gausybė tų yra piliakalnių. Mes esam piliakalnių tauta. Net ir šiandien mes turim tą žodį tokį pilietis, tai nuo pilies jėtis gynybinė. Mes ginam ir šiandien. Mes iš to termino neišėjom, nes ir šiai dienai mes, kada išlydim mūsų mirusiuosius, mes sakom, kad jis išėjo į Anapilį. Jis išėjo į Anapilį. Mes gyvename dabar šioje pilyje, o mūsų protėviai iškeliauja į Anapilį. Tai šičia vat protėviai kartu jie ir gyvi, ir kartu Anapilyje gyvenantis, jie jau sūnų karan rengia. Ir išlydėdami sūnų, tėvelis motinėlė klausia, ką tu pasiklosi ir ką tu užsiklosi ten iš jojas, iš namų, nes jis palieka namus, tai iš jojo ginti tėvinės. Sako, žalę vėją pasiklosiu. Ir gailę rasą užsiklosiu. Ir kur po eglę miegosiu. Tai eglė gyvybės medžio simbolika žaliojanti. Ir tai rodo, kad jisai susilieja su gamta. Vienas mūsų liaudis dainos yra dvigubas du sluoksnį simbolių. Vienas tas pats simbolis gali nešti dvi informacijas. Visiškai priešingas, kaip veidrodiniai, tas tokias antipodinės informacijas. Tai reiškia, jis pasiglos žalią vėją arba žalią rasą, šitą žalią rasą pasiklos, o usiklos miglėlė arba žalią rasą usiklos. Tai reiškia, jis viena, jis susilieja su gamta, gyvena jis taip natūraliai, kad jis, jam nereikia atskiro, sakykim, kaip mes dabar, palapinės kažko, tai jis pačia gamta gyvena. Tai kitas simbolis, antras, kol jis gyvas, kada jis miręs, jis irgi pasikloja žalią rasą, usikloja gailę šitą žalią vėją, usikloja gailę rasą arba miglėlę usikloja. Tai yra tiek gyvas, tiek miręs. Eglė mūsų ir kartu yra mirusiųjų kultė. Tai yra ir kaip gyvybės medis mūsų sodžioje auga, ir kartu kaip mirusiųjų kultas. Ir dabar tada tėveliai klausė jo, sako, kada jis atsako, kuris ką pasiklos ir užsiklos. Tada sako, nusipirki tris trubelės. Tris trubelės. Pirmą trubą užtrubysi, tėvą motku pravirgdysi. Antrą trubą užtrubysi, visą kaimą ir aplinką pakelsi. Trečią trubą užtrubysi, Vilniaus miestą pažadinsi.
Jis atjodamas į Vilniaus miestą, jis atjoja ginti tėvynės. Vilnius yra mūsų širdis ir centras. Ir dažnai mes čia diskutuojam, kam tas Vilnius priklauso. Nu, pažiūrėkime mūsų liaudės dainas. Ir viską žinom, kas kada tauta gynė. Pagrinde lietuvių liaudės dainos, kaip mes Vilnių gynėm ir sonaus užauginimas dėl Vilniaus gynyjėlio, tai yra masė, didelis kiekis dainų. Ir dabar, kodėl jis liepė tris trubelės? Kodėl netrūbino tris kartus? Kreipkim dėmesį, nes jis galėjęs tris kartus su tą pačią trubelę patrūbyti ir reikia dvi skirtingos trubelės. Motinai pravirdyti yra viena truba. Kiekviena truba turi savo garsą, intonaciją tą savo tembrą turi ir atpažinimo ženklą. Su šita truba patrūbinus tik motina su tėvu sureaguoja. Jie pravirksta, jie žino, kad sūnus išjoja į karą ginti tėvynės. Aplinkinis kaimas, sakykim, ir sodžiai aplinkiniai, ta visa aplinka, pirmą trūbą nereaguoja. Jie atpažįsta antros trūbos tembrą. Nes antra trūba galbūt ilgesnė, galbūt storesnė, taip fiziškai kalbant, bet ji duoda kitą garsą. Ir tada aplinkiniai kaimai sujunda. Visi pradeda, kaip mes kitose dainose, broliai, balnokim žirgus. Šitą. Ir jie, sakykim, ruošiasi jau, žinot, eiti ginti į tėvynės. Tai vat antra truba duoda signalą. Ir, bet ji tas pažadina tik tą aplinką. Trečia truba specifinė, jis jau atjojasi Vilniaus miestą su trubina, tada kurią atpažįsta jau Vilniaus miestas ir visa šalis ir, kaip sako, karalius atpažįsta, nes jis jojo ir kartu, šitim, būna, kaip ten sako, pagal karaliaus šaukimą, jie jodavo į karus ir būdavo kviečiami ginti tėvynės. Tai vat tas mūsų lietuvių liaudės dainoj labai gražiai visi tą sudėsto, visą, kaip mes gynėmės, kuo istorija, kokia simbolika, kaip mes bendravom. Pats pirmas bendravimas buvo nuo tėvo motinėlės, tai pravirko tėvelės motinėlė, nes mūsų lietuvių liaudės dainos yra liūdnos, sako, kodėl liūdnos? Todėl, kad karinės istorinės dainos ištisai bernelį žūna. Parjoja, varnas parneša ranką baltą, žirgelis parbėga vienas ir tėvelė su motinėlė išlydėdami sūnų, jie jau, kaip sakykim, mažai tikisi jį sutikti jau kada gyva. Bet jis, nes jis daug, kaip sakant, galimybių, kai jis gali žūti kare už tėvynę. Taip, dar matau, kad visuose paveiksluose yra labai daug dangaus ir danguje vyksmo. Tai ir šiame paveiksle mes matom tiesiog ratus sukurius. Tai ši čia irgi, bet taip pat, kaip sakom, tėvelis ir motinėlė, saulutė motinėlė, mėnulis tėvelis, sietynas yra broleliai, žvaigždelės seselės. Tai yra visuose paveiksluose, nes mus, kada, aš čia to šioje parodoje paveikslo neturiu, kada motina išlydi sūnų į karą. Yra kita daina, ant kalno, ant aukštojo, sūnus išjoja ginti tėvynės ir po medžiu sėdi motinėlė, po jo varu arba po Putinu sėdi, ant kurio tupi sakalas gegutės vaikelis. Ir klausia, atėjo sūnus palaiminimo išjoti į karą ir motina vienintelė jo paklausė, kas tavo motinėlė? Paklausė jo. Jis sako, mano motinėlė saulutė. Kas bus tavo motinėlė, kai aš jos iš karą? Tada mano saulutė motinėlė. Kas bus tavo tėvelis? Sako, mėnulis bus mano tėvelis. Tada man užklausė, kas bus tavo sesės? Žvaigždės mano bus sesės. Kas bus tavo broliai? Sietynas bus mano broliai. Ir viskas. Daugiau klausimų nesakė. Eik tu žudyk, eik tu naikink kažką. Tai ji paklausė jo pasaulėžiūrą. Patikrino, kaip jis suvokia pasaulį ir jinai motina rami, daugiau nieko. A visa kita jis žino, ką daro, žino, ką darys, žino, ką gins ir dėl ko kovoja. Tai yra pasaulyžiniai klausimai. Dėl ko visuose tose paveiksluose mano yra pateiktas dangus, nes jis tas sūnus, išeidamas iš tėvų, jis susilieja su gamta, gulėdamas ant žalio vėjo, gailę, rasa arba migla užsiklodamas, žino, ko jo tėvai žiūri į saulę, jo motinėlė, mėnulis, tėvelis, jis niekur neišeina. Jis iš namų neišeina, nes visur supa jo šeima, tai yra. Jis eina pro ąžuolą, jis mato brolelį, jis eina pro liepą, jis mato seselę arba motinėlę,
Mato, jis eina pro vandens telkinį, plaukia gulbelė, tai yra seselė jo plaukia, jis pažiūri į vandenį, plaukia žuvelė, tai jo mergelė plaukia. Viskur, visur jo šeima įsup. Oi, ant kalno, ant aukštojo, stovi balta karūnėlė, oi, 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 stovi balta karūnėlė, po tui balto karūnėlė, guli pilka saknė, Dėlis, oi, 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 guli pilkas akmenėlis, ant to pilko akmenėlio sėdi tėvas motinėlė, oi, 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 sėdi tėvas motinėlė, sėdi daunį gailė verkė, sasūnelį karą rengė, oi, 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 sasūnelį karą rengė, oi, sūnelį, oi, raitelį, o kūtutį pasiklosi, oi, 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 o kūtutį pasiklosi, o kūtutį pasiklosi, oi, kūtutį pasiklosi, oi, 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 o kuo tu tyvusi klausi, pasiklausiu gailių rausų, o myglalį užsiklausiu, oi, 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 o myglalį užsiklausiu, oi, sūnelį, oi, raitelį, tu nujokė Vilniaus miestan, oi, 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 tu nujokė Vilniaus miestan, tu nujokė Vilniaus miestan, ir nuspirkė tris trūbelas, oi, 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 ir nuspirkė tris trūbelas, pirmo trobo aš trobėsi, tėvų motų pravergdysi, oi, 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 tėvų motkų pravergdysi, antro trūbo aš trobys, visus lietų pravergdysi, oi, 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 visus lietų pravergdysi, trečio trobo aš trobėsi, Vilniaus miestų sujudysi, oi,